Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius, užjaučiu dėl to, reiškiu užuojautą dėl to, kad dienos pagaliau pradėjo trumpėti ir ruduo pradėjo artėti, na, ką darysi. Vis tik dar vasaros liko bent porą mėnesių ir tikėtina, kad rugsėjis bus geras. Ir jeigu kas nors iš jūsų, kad nors turėjote tokį tikslą, kelti savo tokį tikslą, na, numesti svorio, sumažinti kūno apimtis, paryškinti pilvo presą arba galiausiai matyti pilvo presą, greičiausiai susidūrėte skaitydami, jeigu domėjotės, nes aš pavartojau žodį domėjotės. Su tokiais terminais kaip svorio metimas arba riebalų deginimas. Iš pirmo žvilgsnio tai atrodo kaip sinonimai, iš tiesų taip nėra ir aš paaiškinsiu skirtumą. Ar skirtumas yra ir metodikoje, ir gaunamuose rezultatuose. Kas yra svorio metimas? Tarkime, jeigu jūs turite, ir tikiuosi, kad neturite, labai didelį kūno svorį, labai tra, jūs išeinate virš viršutinių kūno masės indekso ribų ir tas didelis kūno svoris, tas didelis riebalų sluoksnis, kurį jūs turite, jau kelia grėsmę jūsų sveikatai ir gyvybei. Yra didina riziką cukrinio diabeto, didina riziką širdies ar kraujagyslių lygų, tada nebijotinai reikia mesti svorį ir svorio metimas ir bendras svorio mažinimas ir sveikatos gerinimas ir rizikų sveikatai ir gyvybių mažinimas turi būti pirminis tikslas. Tačiau, jeigu jūsų kūno masės indeksas yra normalus ir jūs norite geriau atrodyti, pavyzdžiui, pasiruošti vasarai, šiai vasarai, kurie jau toj pusės arba artėjančiai Valentino dienai, tai tada jūsų tikslas, jūsų formuluojamas ir keliamas tikslas turėtų būti ne svorio metimas, o riebalų deginimas, kuo jie skiriasi. Kuomet žmogus meta svorį, jisai laikosi dietos ir beje, numesti svorio galima visiškai nesitreniruojant, visiškai nesportuojant ir kaip to įrodymas yra tokia TV programa, išvertus mano 600 svarų gyvenimas, my 600 pounds life, tai yra TV programa apie storiausius pasaulyje žmonės, dažniausiai tai yra amerikiečiai, kurie sveria 200-250 kg ir daugiau, ir galiausiai kažkokiu gyvenimo momentu jie nori numesti svorio ir jie paprašo gydytojo, kad padarytų skrandžio mažinimo operaciją, ir tam, kad gydytojas tą operaciją galėtų padaryti, jis dar prašo, kad tas pacientas numestų kažkiek svorio, antraip jo širdis gali net laikyti, ir tas pacientas, kuris sveria 200 arba 250 kg, gulėdamas lovoje to svorio numesti sugeba, ir sugeba numesti svorio, reiškia, gulėdamas lovoje, neišeidamas iš kambario, visiškai nestreniruodamas, tik tai sumažindamas suvartojimų kalorijų skaičių, tiesa, drastiškai sumažindamas. Vis tik kas atsitinka sumažinus suvartojimų kalorijų skaičių, arba pavyzdžiui, laikantis dietos, ir darant kardio krūvį, tarkime, bėgiojant, minant dviratį, plaukiant, vaikštant ir taip toliau. Tai esant šitam fonui, tai vadinamas katabolinis fonas, kataboliniam procesui, organizmas ardo ir naikina ne tik riebalų audinį, ne tik riebalus, bet ir dalį raumenų. Ir tada, jeigu galbūt esate matę tokius pavyzdžius, kai žmogus atrodo gražiai, su drabužiais atrodo lieknas, bet kuomet drabužius nusirengia, nesvarbu kokiomis aplinkybėmis tai būtų, ar tai paplūdimis, ar tai būtų mėgamasis, nežinau, kur su to gyvenime, savo gyvenimu susidūrėte, jo kūnas atrodo kaip pradurtas balionas, kaip toks subliuškęs balionas, kurio apimtis nedidelė, bet jis neturi gražios formos, jis neturi standumo. Taip nutinka tada, kai metant svorį yra pernelyg apribojamas kaloringumas, kai valgoma per mažai baltymų, nes raumenys susidaro iš baltymų. Didžioji dalis raumens yra iš vandens, bet tada sausa medžiaga, kuris seka po vandens, yra baltymas. Ir tas žmogus nelieka jokių jėgos pratimų. Tada jis numetė svorio, gauna tą kūno formą, kuri vadinama skinny fat. Yra jisai iš pažiūros atrodo lieknas, bet jisai neturi jokių gražių linijų, tas kūnas atrodo subliuškęs. Yra tas rezultatas, kuris gaunamas metant svorį. Deginant riebalus tikslas yra deginti tik tai riebalinį sluoksnį, tik tai riebalinį audinį, bet išlaikyti turimus raumenys, kadangi raumenys suteikia kūnui formą. Ir deginant riebalus, tada įrankiai, kurie naudojami riebalų deginimui, vėlgi yra dieta, irgi yra kalorijų apribojimas, bet tada pribojant kalorijas vis tiek yra vartojama labai daug baltymų ir taip pat nemažai riebalų, kadangi čia yra irgi toksai paklydimas. Raumens ląstelės susidaro ne tik iš baltymų, raumens ląstelės vidus, ląstelės mitochondrija yra iš baltymo, ląstelės senelė, tai yra ląstelės membrana yra iš riebalų, dėl to deginant riebalus ir norint išlaikyti turimas raumenų apimtis, reikia valgyti ir pakankamai baltymų, ir pakankamai riebalų. Ir tada taip pat atliekamas fizinis krūvis, tai yra jėgos pratimai, kurie esant tam kalorijų deficitui leidžia išlaikyti turimus raumenys. Jie neleidžia tuo metu dar labiau padidinti raumenų masę, dar labiau padidinti raumenų apimtis, bet leidžia juos išlaikyti. Ir tada tas rezultatas, tas ir yra gražus rezultatas gaunamas, kuomet numeta žmogus svorio ir jis turi gražias tokias apibrėžtas
kūno formas. Tai čia yra esminiai skirtumai tarp svorio metimo ir riebalų deginimo. Jeigu jūsų tikslas yra tiesiog pagerinti sveikatą ir sumažinti riziką savo sveikatai ir savo gyvybei, jūs turite didelį antsvorį, tada jums reikia tiesiog mesti svorį ir tai yra natūraliai pirminis jūsų tikslas, nes pirmiausia reikia išgyventi. Jeigu jūsų kūno masės indeksas normalus ir jūs norite greičiau, gražiau atrodyti, jums reikia nemesti svorį, o reikia deginti riebalus. O riebalų deginimo įrankiai yra dieta, yra ta specifinė dieta su daugiau baltymų ir šiek tiek daugiau riebalų, tai yra riebalų nereikia visiškai išimti. Ir taip pat fizinis krūvis yra jėgos pratimai su štangomis, hanteliais, treniruokliais ir savo kūno svorį tokie pratimai kaip atsispaudimai, prisitraukimai, pritupimai, įtūpstai, atsilenkimai ir taip toliau. Tai būkite gražūs, būkite sveiki ir laimingi. Iki.